Tuo tarpu šiandien atsidarius didesnę dalį Lenkijos portalų, vietoj įprastų naujienų buvo galima rasti lentelę, kurioje buvo parašyta, kad jeigu vyriausybė įves planuojamą mokestį, tai reikš, kad to turinio portaluose ir toliau niekas nematys, nes apskritai per 40 žiniasklaidos priemonių pasirašytame laiške premjerui teigiama, kad šitas mokestis gali būti suprastas kaip bandymas pakirsti žodžio laisvę. Kalbuosi su užsienio naujienų redaktoriumi Vykintu Pugačiausku. Sveikas. Vykintai, vyriausybė šitą mokestį argumentuoja tuo, kad toks skirtas paremti nuo pandemijos nukentėjusias sritis egzistuoja ir kitose šalyse. Na, iš tiesų velnės slypi detalėse. Labai daug šalių bando reguliuoti internetinę žiniasklaidą. Girdėjome apie visokius konfliktus Australijoje ir tikrai daugelį ir Europos šalių. Bet, kaip sakau, detalės yra labai svarbios. Ir tai, kad, pavyzdžiui, bandoma apmokestinti interneto turinį, tai dar nereiškia, kad visiems tas mokestis tenka vienodai. Ir būtent šitame daugiau kaip 40 žiniasklaidos priemonių Lenkijos laiške, kaip tik ir minima, kad tai yra neteisingas ir nesažiningas paskirstimas. Štai matome, kaip atrodo tie pirmieji puslapiai ir ne tik pirmieji puslapiai. Viena pagrindinė naujiena televizija, privati naujienų televizija priklausanti Amerikos Disney koncernui, irgi išjungė savo transliacijas. Tai štai sakoma, kad tas mokestis krenta nelygiai ir net jeigu vyriausybė sako, kad tai yra solidarumo mokestis ir jį turės mokėti visi, pavyzdžiui didžiosios interneto bendrovės, bent šių žiniasklaidos priemonių teigimu, turės sumokėti bendrai maždaug tik 1/8 to, ką turės sumokėti privačios žiniasklaidos bendrovės, tiek interneto, tiek televizijos ir radio bendrovės. Kitaip sakant, būtent tos detalės ir, tiesą sakant, tai ne tik žiniasklaidos, bet ir nepriklausomo žmogaus teisių ombudsmeno vertinimu, jos bus neproporcingai pakertamos ir iš jų atimama vėlgi neproporcingai didelė dalis reklamos pajamų. Tas mokestis yra nuo 2 iki 15%. Ir kas dar labiau kelia nepriklausomo žiniasklaidos įtarimą, tai kad stambiosios žiniasklaidos priemonės bus paveiktos žymiai labiau, o smulkiosios žymiai mažiau. Ir turint galvoje Lenkijos žiniasklaidos peizažą, labai aišku, kad stambiosios žiniasklaidos priemonės, tos nacionalinės žiniasklaidos priemonės, priklausančios tarptautiniams koncernams, jos yra žymiai kritiškesnės negu smulkiosios žiniasklaidos priemonės, kurios dažnai priklauso vienaip ar kitaip jėgoms ar verslui, ar valstybiniam verslui susijusiam su valdančiaja partija. Tai aš suprantu, kad pagrįstas yra įtarimas, jog tai yra vyriausybės bandymas pakirsti žodžio laisvę, apriboti žodžio laisvę ir kai kurių portalų įvardinta netgi kaip ir cenzūra. Na, vėlgi, vyriausybė sako, kad tai yra solidarumo mokestis ir teisina tai pandemija. Pandemija, ta prasme, kad vyriausybei trūksta pajamų ir štai yra dar vienas pajamų šaltinis. Tačiau, vėlgi, juo neapmokestinamos valstybinės žiniasklaidos priemonės, tai viena, bet kitas dalykas, tie pinigai paskui nueis į kitą į kitas sritis, tai yra visų pirma į sveikatos sritį ir kitas dalykas, propaguoti Lenkijos kultūrinį paveldą. Ir įtariama, kad tie pinigai tai bus perskirstomi vėlgi su valstybė susijusiom žiniasklaidos priemonėm. Šiuo metu matome nesusijusius vaizdus, matome tai, kas tiesiog bendram kontekstui, tai yra Vengrija. Ir daug kas dabar lygina padėtį Lenkijoje su Vengrija. Vėlgi, galima sakyti, kad tai, kas dedasi Lenkijoje, yra
atskiri žingsneliai. Vienas žingsnelis, kitas žingsnelis, bet visa visuma ir veda prie to, kad štai prieš 6 metus, kai valdžia atėjo dešinieji teisė ir teisingumas, Lenkija buvo pirmajame 20-uke pagal spaudos laisvę. Dabar ji yra pirmajame 69-a, jeigu neklystu, 62-a pasaulyje. Tuo tarpu Vengrija yra apskritai 89-a ir ten jau tarptautinės organizacijos apskritai sako, kad tai nebėra demokratija, tai yra hibridinis režimas. Kitaip sakant, Lenkijos žiniasklaida sako, kad tai, ką jau seniai matome Vengrijoje, vyksta ir Lenkijoje, turint galvoje dar ir kitą lygiagretų procesą, tai yra bandymus iš tų didžiųjų žiniasklaidos priemonių, tai yra tarptautinių žiniasklaidos priemonių ir šitie juodi portalai daugiausia, kaip sakiau, priklauso na, tarptautiniam žiniasklaidos koncernams, perskirstyti žiniasklaidos priemonės į Lenkijos savininkams ir lenkiškoms bendrovėms. Ir čia irgi vyksta įdomus procesai, kai valstybė jau nebeslepia tikslo, kad valstybinės įmonės turėtų perpirkti žiniasklaidą. Užsiminėjai apie tai, kad yra vedamos tam tikros paralelės tarp Lenkijos ir Vengrijos premjero veiksmų. Ar pats jas matai ir kokias galėtum pagrindinės įskirti? Na, aš tikrai nenoriu veltis į vertinimus. Aš, pažįstu daug žurnalistų ir žinau, kas dedasi žiniasklaidoje ir vienos ir kitos šalies. Galima tiesiog galbūt iš žiūrovo perspektyvos pasižiūrėti. Jeigu įsijungtume, tarkim, Vengrijos valstybinę televiziją ar Vengrijos daugumą radijos stočių, na, išgirstume labai aiškę vienos krypties poziciją. Ir nepriklausoma žiniasklaida ten jau yra seniai nustumta į paraštes. Vakar, štai matome teismo procesą, vakar teismas atėmė licenciją iš dar vienos populiarios radijos stoties, tiksliau pripažino, kad jo licencija nepratesta teisėtai, vėlgi pasiremdamas formalumu, kitos vyriausybinės radijos stotys žiniasklaidos priemonės su tokiais pat pažeidimais, jo jų licencijos būdavo pratestos. Tai štai Vengrijos žiniasklaidos padėtis jau visiems yra labai aiški. Valstybinė žiniasklaida, valstybinis konglomeratas apimantis 400 žiniasklaidos priemonių, tiesiog perpirkti Orbano šalininkai, Orbano aplinka perpirko didelę dalį, išstūmė žurnalistus iš kitų žiniasklaidos priemonių. Kas dedasi Lenkijoje? Vėlgi, jeigu įsijungtumėt Lenkijos valstybinės televizijos vakaro žinias, jūs nepamatytumėt žinių, jūs pamatytumėt propagandinę laidą, kur na, labai plačiai sekama, kaip Lenkijos valstybinės televizijos vakaro žinios tiesiog kritikuoja aštriau galima pasakyti, užsipuldinėja vyriausybės priešininkus. Antraštės, titrai, temos, kartais tai daroma net agresyviau negu, sakykime, Rusijos televizija, kuri subtilesnė. Tai čia tiesiog iš vartotojo perspektyvos viskas yra gana aišku ir paprasta. Bet, na, Lenkijos valstybė, pati Lenkijos vyriausybė, valdančioji partija, kaip sakiau, neslepia ir tolimesnių ketinimų. Ir nuo rudens, tiesą sakant, dar nuo pavasario, kai vyko prezidento rinkimų kampanija, ministrai pradėjo kalbėti, kad tikrai reikia mažinti, dar labiau mažinti užsienio žiniasklaidos dalį ir perimti akcijas iš vokiškų, štai iš to paties mano minėtojo Disney'os buvo konfliktas su ta pačia nepriklausoma naujienų televizija. Amerika davė griežtą atkirtį, net ir Trumpo Amerika ir tada truputėlį tas konfliktas priblėso, bet jau dabar tai yra aiški vyriausybės kryptis ir pastaraisiais mėnesiais, kas dedasi, štai Lenkijos naftos koncernas Orlen, nors formaliai ten tik vos per ketvirtadalį akcijų sudaro turi valstybė, perpirko vieną didžiulę regioninę žiniasklaidos priemonių grupę, kur yra ten dešimtys laikraščių ir per 100 savaitraščių, didžiulis per 17